Proto Pemzos epizodas, kurį dabar išgirsite, yra projekto Ekscentriškoji Šiaulių krašto istorija tinklalaidžių ciklas dalis. Projektą vykdo Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešoji biblioteka, o finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Šiaulių miesto savivaldybė. Kraujas, ugnis, brutalizacija, pasaulio paslaptys. Čia Proto Pemza. Iš 11-ojo Juzės aprašyto vakaro. Meskit šalin tuščią dvokančią barielką, eik šalin nuo manęs, prakeikta arielka. Jau aš tavęs nebragausiu, norint vėlai protą gausiu. Laimingai, laimingai. Wow. Pradedam nuo melo savo epizodą šiandien. Nieks nežino, ar vėl, ar pirmą kartą. Tik mes. Kas yra barielka? Statinė. Ah, ok. Barrel. Ok. Okay. Barelis. Puikiai, nuostabiai, nuostabiai, Povilai. Ačiū. Ačiū. Manau, kad klausytojai įvertins. Plojo atsistojas. Taip. Siūlykit taip. Savo bytus. Fone, jo. Kurie galėtų būti. Jo, karpi, jį klausai. Taip. Galima samplint nuo šiandien. Sveiki, mieliausiai mūsų klausovai. Jūsų ausyse ir vėl skamba prakaituotos ir protarpiais plaukuotos internetinės trapausios sirenos, kolektyviai žinomos kaip Proto Pemza. Nu, nežinau, dėkot čia. Jo, jo. Neaišku, iki galo tikrai, kuris čia variantas. O dabar tą teigiamą dalyką gali pasakyti. Taip, čia Proto Pemzai buvo tas pavadinime. Šiandien, kaip ir visada, iš gyvenimo kvapų buketą dovanojančios PVH studijos Vilniuje apie istorinius vylius jums ir vėl suokia. Pirmasis jotvingių ultra Tomas. Ir ne paskutinis. Ahoj, ahoj. Garbiausias pavyzdingas pilietis Vilius. Zdarov. Smarkiausias eketės kapojimo meistras Povilas. Ni hao. Ir aš, atkakliausias savo džinsų apimčių ribų testuotojas Aivaras. Skersai ir išilgai. Visai visom dimensijom. Svarbu eketė telpa. 1931 metų balandžio 20 diena. Šiauliai. Nedidelė minė rinkosi į išvažiuojamą į kariuomenės teismo posėdį. O rinkosi todėl, kad turėjo prasidėti vos 9 dienas truksiantis, tačiau jau dabar visuomenės vaizduotė žadinantis teismas. Žadinantis taip, kad net tokie laikraščiai kaip ką tik savo veiklą be pradėjusios dienos naujienos, net ir turėdamos ribotus resursus visam procesui stebėti paskyrė specialų korespondentą. Į teismo salę susirinko bene 100 žmonių. Nuo su byla susijusių interesantų, iki sėkmės palytėtų žioplių, kurių niekada netrukdavo daugiau rezonanso susilaukusių bylų svarstyme. 1931 metų balandžio 20 diena, kuomet vokietukas Adolfas Schickelgruberis kažkur jau girtas nusibaiginėjo nuo antro gimtadieninio pigaus vokiško alaus bokalo, o vėliau gimę rastamanai dar tik savo motinų įšiuose arba savo tėvų kapšeliuose svajojo apie po 40 metų beprasidėsinčią šventę, Šiaulių mieste ant podiumo išeina liūdnai pagarsėjęs Petras Jockus ir trys jo sėbrai. Apie tai, kaip ir kodėl Petras Jockus ir jo draugai atsidūrė ten, kur atsidūrė 1931 metų pavasarį, ir kodėl giltinė šešėlis šiaip jau temdė salėje turėjusias skverbtis saulelę vėl būdinančias vietą, pakalbėsime šiandien. Izdivonų ir zbitkų sėkla Šiaurės Lietuvoje 20 amžiaus 3 ir 4 dešimtmetyje buvo tokia matsni, kad mums prisėjus į ją sugrįžti dar vieną kartą. Iki čia net neša tą sėklą kažkaip. Bet pirmiausiai, kaip visada, truputį apie šaltinius, kuriuos ir vėl teko gramdyti visur, kur tik davėsi su mūsų namų sąlygomis pagalastomis lopetomis. Visur, kur niežėjo. Čia ir vėl kraštotyrininkų surinktos istorijos, nors ir ne visada pilnai patikrintinos, yra aukso vertės, nes praveria duris į šiaip jau mums pamirštą laiką, pažiūras bei istorijas, kurių neaprašė jokie institucionalizuoti istorikai.
Šiandien jungiasi žurnalistas, Eridano mokslinės fantastikos literatūros laureatas ir šio laikinis kapitonas kraštotyra Pranas Šarpnickis. Kapitonas kraštotyra. Wow, wow. Kaip jie patys nesugalvojo šitą. Pati gražiausia beretė būtų tikrai pasi. Vienintelis rūbas, ko būtų prisidengęs tikriausiai. Jos... Su visą deramą pagarbą kraštotyrininkam. Medinis skydas. Ne, tik... Tik beretė. Ai, tik beretė. Ir yra tik beretė. Ne, tik beretė. Tik beretė. Taip, ir nieko daugiau. Nu ir apsiaustas gal. Ne. Pranas Šarpnickį ir ypač jo blogą Skuodo kraštas tikrai verta patyrinėti ištikus laisvesnei minutei. Ten yra daug įdomių istorijų. Pastarąjį mums papildo ir kiek mažiau girdėtas kraštotyrininkas Vytautas Rimgaila, kurio, kaip teigė, tėvas policininkas prisidėjo gaudant patį garsųjį Petrą Jockų. Tai čia užuodžiu šališkumą. Kalbant apie šališkumą, taip pat naudojamės teisininko Mečio Markausko atsiminimų fragmentais. Anie parašyti praėjus 10 metų nuo įvykių, tad kiek skylėti. Tačiau pastarasis Jockaus teisme kaip gynėjas atstovavo ūkininkus, kurie buvo kaltinami perpirkę ir perpardavinėję Jockaus jiems pristatytas vogtas gėrybės, bei bendravo su pačiu Jockumi, tad negalėjome paneigti tokio šaltinio. Nemažai su faktinė informacija padėjo ir Sigitos Černevičiūtės ir Andriaus Kaubrio monografija, kartuvių kilpa, kulka ir dujų kamera. Galiausiai, kaip visada, teko pasikasinėti po to meto periodinę spaudą, ypač jau minėtas dienos naujienas. Kai kurias detales epizode padėjo užpildyti ir Stanislovo Eidimto 1937 metais išleistas romanas Pleišikų vadas. Parašytas jis apie Jockų ir reikšmingas dėl dviejų priežasčių. Pirma, jį galima laikyti pirmuoju lietuvišku kriminaliniu romanu. Pats romanas netoks jau ir blogas, ne šedevras, bet juda ir skaitosi labai greitai, turi CSI elementų ir net komisaro Rekso komedinių intarpų, kurie turbūt juokingi ypač močiutėms ir Instagramo Reelsų fanams. Bet vis tiek smagu sakyti. Tai mums visiems keturėjome. Mūsų tikslams dar svarbiau tai, kad išėjus knygai tos dienos spaudoje teikta, kad jį remiasi byloje surinkta medžiaga. Skaitant 1933 metų šiaurės Lietuvos laikraštį galima nuspėti kodėl. Balandžio 27 dieną apygardos teisme buvo teisiamas buvęs kriminalinės policijos jaunesnis raštininkas Stasys Eidimtas. Jis 1931 metais buvo nuslėpęs gautą iš kriminalinės policijos direktoriaus laišką Šiaulių kriminalinės policijos viršininkui apie kai kuriuos Šiaulių ir Joniškio pirklius besiverčiančius kokaino. Pagavaška. Staiga sušikaupiai. Wow, anksčiau už Los Angeles. West Coast my ass. Okay. Aš šokė. Besiverčiančius kokaino prekybą. Vėliau, 1931 metų gruodžio 10 dieną, jis pats atvyko pas vieną iš tų pirklių, Fainą, ir pradėjo vesti tardymą, pareikšdamas, kad aš galiu jums padėti. Fainas paskambino kriminaliniai policijai ir greit Eidimtas, nors paties kriminalinės policijos direktorius siūstas, buvo sulaikytas, o šių metų balandžio 27 dieną ir nuteistas. Yra nemaža tikimybė, jo kalbame apie tą patį Eidimtą, kuris vėliau parašo Pleišikų vadą. Nors jo įsitraukimas į vietinius kokaino kartelius turbūt verčia viską priimti su nemaža baltosios cukraus pudros. Hei, čia kaip Stevenas Kingas prašydavo šiek tiek pudros pavalgęs, tai gal visai ir neblogas kūrinys gautis gali. Nusibarsti kelią į sėkmę. Tai, visiškai. Tai. Tas didžiulis tarpukario Lietuvos kokaino kartelis. Ai, o beje, žinoj, kam naudoja kokaina tarpukario Lietuvoje? Pas dantistus, jo, tam, kad tau užšalytų dantinas. Įdomu, kaip greit išsiaiškino, kad... Oh, wait. Kažkaip tai pas tą dantistą vis noris ir noris. Man atrodo, jums neskauda. Palauk, tai čia, kad gerai suprastų, raštininkas, net ne policininkas, o raštininkas siūlė apsaugą prekiautojui kokainu. O buvo nelegalu tada kokainu prekiauti? I prescription vaistai. Nu, jo. Kaip, nežinau. Su receptu. Jo, su receptu vaistai. Amoralu? Ne. Leistina? Ne.
Kaip tik šeštadienį girdėjau šiek tiek tokį pasakojimą apie dantistus ir kokainą, tai juos naudodavo gydymo tikslais. Nežinau, ar buvo centralizuota sistema, kur kas nors tikrina, bet spėčiau, kad nelabai buvo galima jais prekiauti taip visiškai atvirai. Tai bet kokiu atveju tai, kad Eidim tas, buvo raštininkas galima manyti, kad jis tikrai galėjo turėti prieigą prie bylos informacijos. Mes, kur išėjus, stengiamės sutikrinti, tačiau reikia turėti omenyje, kad bet kokiu atveju remiamasi pirmiausiai krašto žmonių istorijomis, kurios laiko tėkmėje gali būti persimainę. Ne visada aiški ir konkreti laiko linija, bet mes kitą akmenį, kas nesate niekada pradėję savo pusryčių nuo deserto. Su tuo mintį pradėkime pagrindinį mūsų šios dienos patiekalą. Kaip Petras Jockus susilaukęs tiek dėmesio, stojo prieš pusnuogę kažkodėl savo akis apsirišusią damą, laikančią teisingumo svarstyklės. Sveria kokainą. Aklas testas. Kas daugiau sveria, kilogramas plunksnų ar kilogramas kokainų? Atsakymas vis tiek pasimsiu. Apie Petro Jockaus vaikystę ar jaunystę nėra žinoma daug, o kas paaiškėja, yra daugiau ar mažiau atėjo iš jo teismo procesų. Petras teigė, kad gimė 1906 metų Liepos 1 dieną Notėnų bažnytkaimėje Skuodo rajone. Nors galvota, kad meluoja, Jockus itin stipriai laikėsi minties, kad yra kilęs būtent iš Notėnų. Tad matyt vieta turėjo nemažos reikšmės, nepaisant paties kaimelio nežinomumų. Tiesa, teko skaityti apie vieną mįslingą nutikimą. Notėnuose. Cituojant Wikipediją, ta tyriausia iš šaltinių. Pats gal ir parašė. Ne. Čia cituoju. 1720 metais į kaimo teritoriją įsibrovė profesorius, generolas Silvestras R. Vidžiūnas, šaltiniuose dar minimas kaip juodasis vanagas, įnešė sumaištį kaime, sugriovė visas tvoras ir pavogė arklius. 1730 metais buvo išvarytas vietinių gyventojų. Kas čia per istoriją? Čia yra pirmoji kokainas Lietuvoje. Ta prasme, kaip reikia įsibrauti į kaimą visų pirma? Tada targeti tik tvoras. Kuo skiriasi praeiti kaimą ir įsibrauti į kaimą? Yra šlagbaumas prieš einant į kaimą, kurį tu nustumi ir aha, aš įsibrauvau jūsų kaimą. Pradėjau vaikščioti į lauko tulikus visų iš eilės. Bet šiaip tai įspūdinga, kad jis turėjo ir profesoriaus, ir generolo laipsnį. Kiek laiko skyrė vienam ir kitam. Ir mes jį atsimenam ne dėl to, kad buvo geras profesorius, ne kad geras generolas. Bet kas mes įsiveržė į kaimą. Įsibrovė. Įsibrovė į kaimą. Įnešė sumaištį, jo. Vargšės tvoros. Galbūt netiesioginis Jockaus tikslas ir buvo padėti Notėnus ant žemėlapio, kaip pasakytų Tomas. Gal tas profesorius generolas ir giminaitis koks tolimas buvo, ne? Pratesi jo darbas. Kalbant apie šeimą, nors ir teikta, kad augo ramių tėvų tarpe, Petrui Jockui nepasisekė turėti stabilios šeimos. Ne vienas šaltinis užsimena apie tai, kad Jockus augo be savo tikrosios motinos, o buvo globojamas pamotės. Daugiau detalių nepavyksta rasti, bet žinant lietuviško kaimo tradicijų peripetijas, manau, jų galima daryti neslavną prielaidą, nors ir norėtų siklysti, kad Jockaus kaip savotiško benkarto vaikystės pamotė tikrai nepasaldino. Arba gali būti, kad mamos neturėjo todėl, kad tvorų nebuvo ir mama išėjo. Ir pabėgo. Free like the wind. Arba pasimaišė prie tvoros, kur to, žinai, kur tuo pačiu ir... Bet kokiu atveju, nenuostabu ir tai, kad tuo met, kad jaunuolis jau nuo mažų dienų ėmėsi visokiausių razbaikių, plėšime ir vagystėse, atrasdama savo pašaukimą. Kaip sako Vytautas Rimgaila, Jockus pradėjo nuo adatos, persėdo ant žirgo ir vėliau sudaręs 4 žmonių gaują terrorizavo ir visą regioną. Skamba kaip taip. Heroinas ir viena ragiai. Taip, būtent. Ne visai teko surasti, ką reiškia šitą kirtimų istorija inverted yra. Kaip banditas, Jockus pradžioje kažko labai neišsiskyrė, užsiiminėjo plėšimais ir kaip tuo metu buvo gana populiaru, arklio vagystėmis. Kur neužsiims? Ir pinigai gerai, ir transporto priemonė, ant kurios ant šyk pabėgt galima. O da, jei nulekė į kitą kaimą, tai nepažins ir kino. Lengva iškišt, net jei nušilakstės koinas. Ai, man tai atrodo, kad šiandien nelabai kas jam ten išeitų. O iš kur tu toks pratings?
Benedikt sakinus namuose paspirt bahuriukų biškį. Arkliai išėjo, nieks nevažinėjai. Nei tu spirsi, nei kans, ramink, gerai, padėkosi dar. Ir žinau, kad automobiliais visi važiuoja. Už ką jis tau dabar dėko turi, a? Padėkos dieną šią savaitę, ale tik štatuošę, pas mus čia nedėkoja niekas. Padėkosit ne man, o Car Vertical. Car Vertical surinka duomenis apie automobilį iš įvairių šaltinių daugiau nei 25 šalyse ir juos atvaizduoja patogioje ataskaitoje. Ne tai, kad ruošuoši keis savo sexy bolidą, raudoną, ale nori pasakyti, kad man tai padės išvengti visokių nesažiningų perekupų, kaišojančių skendušias geldas? Būtent! Gausi ne tik derybinį pranašumą, bet dar ir sutaupysi laiką ir pinigus, nes galėsi matyti, ar iš vis ten dar verta važiuoti apžiūrėti naujos. Įvedi VIN koduką, e-valia? Nu gerai, šiandien grįž pas saviškę, sveiks, žinok. O kur čia tokį gėrį galima pasinaudoti? carvertical.com Eik į carvertical.com, įves nuolaidos kodą PEMZA. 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 Ir gauk net 30% nuolaidą automobilio istorijos ataskaitai. Car Vertical. Išvenk pavojingos griuvenos. Tikrink auto istoriją prieš perkant. Petras Jockus buvo toks neypatingas, kad ir kalėjimo paragauti gavo anksti. Kaip prašoma dienos naujienuose, jam turint vos 18 ar tai 19 metų, Petriuką už plėšimus nuteisė 8 mėnesiams kalėjimo. Nepasimokė. Iškart išėjęs po bausmės vėl buvo pagautas už tą patį ir sėdo jau daugiau nei 2 metams. Sėdėdamas kaliūzėje pasakojo visiems, kad kai jau išės laisvėn, tai bėdos pridarys tiek, kad taps garsiu vyru ir visi jo bijos, o policija nieko negalės padaryti, kad ir kaip stengsis jį pagauti. Tai 18 metų jam buvo 24. Kažkas toks. Kaip tik... Kai kriminalinė gerovė užsilenkė, kaip laikraštis maždaug tada. Jo. Nu, tai čia atskaitos taškas. Didžiausia tarpukario diso, disų karuose. In the midst of all this. Čia tas banditizmo aukso amžus Lietuvoje, ne? Kur... Wild West, visiškai. Nepakartota buvo kokių pa 92 metų, manau, šitą... Sidabro amžus. Sidabro. Labai gali būti. Išėjęs laisvin, Jockus iš Kretingos kalėjimo iškart numovė į Klaipėdą. Ten greitai subūrė 4 žmonių gaują, kuri labai greitai ir labai liūdnai pagarsės kaip Jockaus gauja. Ją sudarė. Žinoma, vadeiva Petras Jockus, lapyvardžių Pulka. Pulka? Nežinau, ką tai reiškia. Pulka. Gal kulka, gal kažką, aš neįsivaizduoju. Okay. Stepas Kontaras, buvęs Jockaus kameros draugas, o galbūt nedaugiau. Kazys Eirošius, žinomas policijai recidyvistas, turintis žinomą policijai brolį recidyvistą ant pakaitos. Ir Petras Lengvinas Tamošauskas, vadintas Rėška. Patalus pajūryje vagintis užkietėjęs latras, eisintis su Jockumi iki galo. Patalus vagintis? Taip. Jie susitiko su Jockumi, kai Tamošauskas pavokė patalus iš kažkur ir slapstėsi. Tas tokia buvo milžiniška patalų vagysė, kad reikėjo slapstytis iš tikrųjų. Nu, vienintelis baltą paklodę per visą Klaipėdos regioną. Strateginis patalų atsargas šiandien išpuolė. Kiek turėjo būti visos kitos nišos užimtos, kad jam tik taip patalai. Taip išvagė patalus, kad reikėjo Klaipėdį prie Lietuvos prisijungti po to, kad galėtų atnaujinti savo patalų atsargas. Wow. Taip. Šį branduolį gaujos papildė gana gerai išvystytas šalutinis vagių ir daiktų slėpėjų bei perpardavinėtojų tinklas, kuriuo Jockus liberaliai naudodavosi. Negalima nepastebėti, kad suburti tokį tinklą irgi negalėjo būti juokas tokiam jaunam zbitkininkui, nes ten buvo daug žmonių, ten 20, man atrodo, mažiausiai. Aš turiu klausimą, da grįžtant. Tik tai 2 iš 4 gaujoje turėjo kryčkas? Same. Pagal tai, ką man pavyko rasti. Aš nežinau, greičiausiai turėjo ir kiti, bet čia yra tai, ką man pavyko rasti. Visada galim sugalvoti. Su šiuo sindikatu Jockus 1900... Patar PNP sindikatas. Pagalvis ir paklodė. Tai tokiu setupu Jockus 1929 metais pradėjo porą metų truksiantį rampage po visą šiaurės Lietuvą, varant siaubą ir keliant baimingą nuostabą regiono gyventojų tarpę. Kur mano patalai? Kur mano čia holai? O, mėgotam pagalbės be apalko.
Nebegalim laukia džiausti, kas darosi rajone. Kaip Rūtos fabrikas privačia apsauga samda, kad skalbinis, žinai, prižiūrėtų, kažkas laukia. Organizuojasi kaimynai patalos džiovinant, kad saugiau būtų. Siauti jau tiek daug, kad nėra lengva net atsekti kažkokią konkrečią laiko liniją, nu iš dalies ir dėl šaltinių stokos. Tad labiau koncentruosimės ties bendresnė perspektyva ir tuo, kas Jocku per tokį trumpą laiką iš eilinio girtuoklio vagišiaus padarė legendinę girtuoklišką figūrą. Sekime istorijos paklodės kampą. Tikrai taip. Pats Jockaus gaujos braižas buvo gana tipinis tarpukario Lietuvai. Gauja pasiskiršiusi vaidmenėmis nukeliaudavo į kokią parduotuvę arba ūkį, jį įsiverždavo, įstatydavo revolverį kam nors galvon ar krūtinin ir pareikalaudavo pinigų ir brangenybių. Panašu, kad bent jau tuo metu tai buvo efektyviausios modus operandi, kurio ir policija nelabai gebėdavo greitai užčiaupti. Neretai Petras veikdavo tik su vienu sėbru, su kitais, kuriam laikui išsiskirdamas, tad likę gaujos nariai vaidino tokį atsarginių suolelio vaidmenį. Išbėgdavo tam pakeitimas. Iš to, ką skaičiau jo. Dėl to gal ir neturė pravardžių iš tikrųjų papildomas. Kam tu jiem? Dubleriai tik taip. Tai čia neturim nei sofistikuotos Rickaus elegancijos, nei tokio šalto ir išskaičiuoto Ivoškaus brutalumo. Čia yra mėgėjas toks. Jo, plius minus pakolkas, ne? Jo. Verta pažymėti, kad dalį Jockaus sėkmės galėjo lemti ir tai, kad kitaip nei Rickus ar panašus, jis neplėšė bankų. O tai irgi galėjo, nu, įtakoti tokį mažesnį teisėsaugos dėmesį bent jau kuriam laikui tos karjeros pradžioj. Aš žinai, gal ir suprantu tą Jockų. Tie bankai nei šiokie, nei tokie anais laikais kažkaip buvo, ne? Ką žinau, bankas lieka banku. Kas ten jau tada kita buvo? O aš žinau, kas buvo kitaip. Nu, dabar tu pagudravok. Tada nebuvo Luminor banko. Luminor! Ir kas ten kitap? Luminor pristato Luminor Black kortelę. Labai daug entuziazmo turiu pastebėti. Šiaip pavadinimas visai kietas, bet tu gal papasakok normaliai, nu plačiau, čia kaip Batmano kredito kortelė. Eik, tu dar geriau žinok, čia yra. Luminor Black galima naudoti ir kaip kredito, ir kaip debeto kortelė. Viena kortelė, viską! Žiauriai lengva naudoti su Apple Pay ar Google Pay. Nuo lapkričio mėnesio su ja dar gali ir nemokamai išsigryninti iki 1200 eurų per mėnesį Lietuvoje ir iki 400 eurų per mėnesį bet kur pasaulyje. Magaryčio dar gausi ir nemokamą pirkinių draudimą, kuris net 180 dienų saugos įsigytus pirkinius nuo sugadinimo, sunaikinimo arba praradimo. Tai klausyk, patogu ne tik kasdieniam dalykam, ale ir kelionim? Oh boy! Ką aš tau dar papasakosiu. Luminor Black suteikia nemokamą kelionį draudimą tau ir tavo šeimai visame pasaulyje ir Lietuvoje, įskaitant COVID-19. O jei mėgsi klasę, arba žiauriai nemėgsi minių, su jie turėsi galimybę įsigyti ir Priority Pass, vos už 15 eurų metinį narystės mokestį. Ir tada pats galėsi su savo pačia ramiai sėdėti VIP salėje prieš skrydį. Ai, nežinau, skamba kažkaip per gerai, ne? Pasitikrink pats! Išbandyk Luminor Black kortelę pirmą kartą iki 2022 metų pabaigos ir net 3 mėnesius nemokėk mėnesinio kortelės mokesčio. Bandat Luminor Black pirmą kartą iki šių metų pabaigos gausi net 3 mėnesius be kortelės mokesčio? Šventas Batmane! Pagavai šitai teisingi, bičiuli! Eik į luminor.lt arba klikink nuorodą epizodo aprašymę detalesnė informacijai. Luminor Black, viena kortelė viskam! Luminor! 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 Plėšikavo Jockus patikrintais metodais, tačiau turėjo ir tokių keistesnių įpročių, kuriais maloniai ir nemaloniai nustebindavo aukas. Vieną kartą vežaitiniais miškelėje netoli Gargždų Jockus pagavo tokią Elzę Kuljurgienę. Čia maniau, čia šausiai. Šikl Grubero kaimynė, gal ne? Ale rimtai, tarpukariu tos pavardės tokios buvo, ne? 20 amžiaus. Jausų istorija. Kul Jurgienė, ne? Tai Kul Jurgis. Buvo ir Laim Jurgis, tik tai nežinau. Ir Laim Jurgis buvo. Kadangi dėl aukštos kaktos ir lieknos povyzos, Jockus buvo laikomas tą metų išvaizdžių vyrų, moteriškiai nieko blogo nepagalvojo.
Tačiau iš pradžių elgėsi kaip mandagus džentelmenas, Jockus staiga įrėmė pistoletą į moters krūtinę reikalaudamas pinigų. Moteris atidavė savo piniginę su 26 litais iš karto. Bet Jockus čia pademonstravo, kad savo vagystės šiek tiek planavo. Žinojo, kad Kuljurgienė nėra skurdi moteriškė ir iškart pritaikė klasikinę o kas jį randu metodiką. Klasika. Taip. Pas Elzę rado dar vieną piniginę su 315 litų. Atrodo, argi buvo gana populiarus dalykas, nešiotis dvi piniginės. Mm-hmm. Kaip ir revolverį. Jo, kažkas tokio. Gali būti susiję šitie dalykai kažkuo. Ei, bet tai smart dvi piniginės nešiotis. Vieną ant atidavimo. Kita dealerį. Čia kaip du pakelius cigarečių, žinai. Vienam vienas cigarečių, paskutinį. O kas jai randu, nu tai va, taip ir būna. Jo. Panikuojantį moteris pradėjo maldauti, kad gražintų bent jau pirmuosius 26 litus, nes kitaip jį neturėsinti kaip išmesti. Kuljurgienės nuostabai Jockus paklausė. Girdamas į savo gerą širdimi ir kad gražino tuos pinigus, kuriuos moteris jam atidavė be nuodėmės, Petras atidavė 26 litus ir dingo savais keliais. Nu, koks šaunuolis, klausyk, atidavė jai jos pačios pinigus. Kilnu. Ir tai tuos moralius 26 taip, būtent, litus. Jo, būtent, turėjau skirtumą labai. Dabar suprantu, kodėl moteris savo, kad romantika mirus yra 21 amžiu. Tada tai būdavo, ne? Keistas žvėriškumo ir rūpesčio mišinys Jockaus karjeroje pasitaikė ne kartą. Minimas atvejis, kuomet Jockus su Sėbru atlikė į tokį Jundalų kaimą ir pamatė vietinį ūkininką Kazlauską, išvedus į savo arklius į pievas. Čia irgi. Čia, čia turbūt nebus ta vieta. Čia kažkoks prison slang? Išvedęs ar... pievas. Pleišikai jį pamatė atstatė ginklus ir šovė. Kazlauskas sunkiai sužeistas krito ant žemės iš karto. O banditai nusitempė jį kraujuojantį į sodybą, kurioje buvo ir jo šeima. Visus surišo ir įmetė į rūsin, įskaitant ir sužeistą namų galvą. Bet čia irgi nutiko įdomus dalykas. Nors ir turėjo sprukti iš namų kuo greičiau, Jockus kelias valandas reguliariai ateidinėdavo į rūsį, atnešdamas vos nemirtimi besivaduojančiam vyrui vandens žaizdoms plauti, bei tokio tikrai lietuviško vaisto nuo visų įmanomų ligų. Trauklapis. Kad vyras atsigautų. Trauklapis yra jūsų spėjimas. Mano spėjimas. Arielka. Mano antras spėjimas. Jo, dektinas. Jo. Kad būtų įvairovės spėjimų, pasakyčiau, pelynai. Medaus. Nei vienas neteisus esat. Rūkštaus pieno. Ką? Atsiprašau, apšvieskit mane, kas yra rūkštaus pieno? Rūkpienis. Rūkpienis ir kefyras yra skirtingi dalykai, ne? Taip. Nu šiaip jo, nes yra sveika žarnynui, tai guli kraujuojantis išgerk. Tai gal vitamino C trūksta. Jo išbalės kažkoks. Taip, peršovė per žarnyną. Per kepenis ten kažkas to, ten kaip reikia. Bet kažkokas... Ger, kol nebe kraujas, o rūkpienis tekės. Žinosim, kad išsivarė. Kažkokia sąžinės užuomazgas buvo pas tą banditą, ne? Aš paliksiu apie šitą spręsti šiek tiek toliau. Ai, vėliau. Ai, okay. Va, atrodo labai ryškus skirtumas nuo Ivoškaus, kuris buvo absoliučiai psichopatas iš to aprašymo, o čia yra kažkoks bent jau prieš save gėdos jausmus gal ir pinigus gražino ir pieno atneša. Visgi toks netikėtas Jockaus gerumas greitai baigėsi. O, nes rūkpienis baigėsi. Jis ir jo sėbra susirinkė apie 2000 litų ir drabužių krūvą pasipustė padus. O Kazlauskai liko surandais visam gyvenimui. Sūnus dar kurį laiką tvarkėsi su psichologinėmis problemomis dėl šoko patirto apiplėšimo metu. Nenuostabu, nes jo tėvo, pašauto namų šeimininko, likimas buvo toks, kokio ir galėjote tikėtis. Rūkštaus pieno ambrozija jam vargšui nepadėjo. Audy. Savo žaizdų mirė. Audy on rūkpins. Okay. Ir po to visą gyvenimą, kai pamato rūkpenį, žinai, iš karto. Flashback. Ir čia tas momentas, kai aš noriu, kad jūs galbūt pagalvotumėte apie tą gerąją pusę. Šita visa istorija ir jos pabaiga netrukdė Jockui vėliau, teisme, jo metu, akiplėšiškai derėtis, kad jis iš Kazlauskų paėmė 100 litų mažiau, nei jie teigi. Gal jis žino derėtis. Geriau, kiek jis paėmė iš tikrųjų. Jo, jo, jisai sakė, kad jis 1900 paėmė, ne 2000. Viską keičia iš tikrųjų. Nu, tai gal už 100 rūkpienio pripirko. Įskaičiavo jis į tą aptarnavimo mokestį. Buvo dvi kategorijos žmonių, kurios dažniausiai susilaukdavo ypatingos Jockaus ir jo gaujos pagiežos. Pirmoji – šauliai. Jei Jockus suuosdavo, kad žmogus juos įsitraukęs, šansai gyventi sumažėdavo drastiškai. Ne? Oho, taip, taip. Okay. Matyt, dėl sąsajų su teisėtvarko struktūromis ar kažkas, pigs, žinai, jo, kad jie vis tiek buvo ištikimi, kurie ateis ir pasakys, kad kažkas nutiko ir taip toliau. Bet tai ir pareigūnus, ir šaulius jisai išsirinkė. Mhm.
Antroji kategorija buvo daug aiškesnė, bent jau iš pirmo žvilgsnio. Žmonės, kurie Jockaus akimis buvo laikytini turtingais. Tačiau jis, neaišku, nešaudė jų kairėn dešinė. Išreišimas priklausė nuo situacijos ir aukos geranoriškumo. Jis tiesiog juos labai kreivai žiūrėdavo. 1931 metais toks pranas Jonaitis pasakojo, kad kartą jojo per mišką. Staiga jį nuo arklio nutraukė Jockus ir pareikalavo visų pinigų. Atėmė 75 litus. Jonaitis, besivoliodamas ant žemės, paprašė grąžinti jau bent kurią dalį pinigų, nu, palik kelis litus ir... Kodėl jie vis tikis, kad vagis gražins pinigus? Nu, prasme. Toks laikas gal buvo. Bet gal jau buvo žinoma, kad Jocku galima derėtis. Nu. Na jo, jo, gal. Sušnekėti jo. Bet Jockus pirmiausiai patikrinęs, ar Jonaitis nėra šaulys, matė dokumentus kažkokius, ir padarė savo turto vertinimą, labai aiškiai jam atsakė. Nemeluok, vyre, tu su skrybelė, o aš su kepurė. Aišku, kad tu turtingesnis. Galite suprasti, ką Jonaitis galiausiai gavo. Į galvą. Į galvą. Ir visgi, nors turtingųjų engimas kūrė simpatijas Jockaus atžvilgių kaimo gyventojų tarpe, visa tai nubraukia žvėriški metodai, perspionantys net ir tokius veikėjus kaip Prickus, o kartais galbūt net ir Ivoškus. Čia kalba eina apie polinkius kankinti savo aukas, bandant išmušti didesnę sumą pinigų. Vienas metodas ypatingai Jockaus buvo mėgstamas. Juozas Makruta buvo ūkininkas, kurio kluonas sudegė ankstyvą 1930 metų pavasarį. Iškart po gaisro pasklido gandas, kad jis gyrėsi iš degančio kluono spėjęs išsinešti net 10 tūkstančių litų, kurios buvo sutaupęs. Jupo, 10 tūkstančių litų? Taip. Apie tos tariamus 10 tūkstančių litų iškart suodė Jocku su gauja ir žinoma karpė ausimis. Nes jau kurį laiką galvojau, kad šudėliauti plėšiant po keli šimtus litų nepritinka tokiam vis didesniu baubu tampančiam razbainikui. Bet iškart apsilankė pas ūkininką ir atkišė revolverius pareikalavo pinigų. Ūkininkas iš tikrųjų neturintis tokios sumos, tai jiems ir pasakė. Neturiu aš tų pinigų. Tačiau banditai neatslūgo. Pakorė žmogų už pažastų po balkiu, aprišo kojas pakulomis... Ir jas padegė. Kažkur fone KGB plojo už šitą. Man atrodo, kad įkvėpimo būtų galėjo. Keletos, žinai, lentas su balais, 8, 9. Taip, visiškai. Tačiau nepaisant tokio ypač skausmingo kankinimo būdo, jie nieko nepešė. Gavė vos 1700 litų, plėšikai pasišalino prieš tai metę surištą ūkininką į svirną. Tai po šito apiplėšimo Juozas Makruta dėl nudegimų normaliai negalėjo vaikščioti net 7 mėnesius. Tuo tarpu Aniceto Toleikio istorija atskleidžia dar ciniškesnę Jockaus pusę. Vis dar vaikydamasis tų pačių 10 tūkstančių litų Jockus su sėbru, kažkada 1930 metais vėl atvyko pas 90 metį ūkininką Anicetą Toleikį ir pradėjo jį tardyti svilindami tuos pačius kulnus aprišę pakulomis. Nepaisant to, kad ten rigdė, tardė, mušė ir deginų, iš to gavo vos 300 litų. Anicetas Toleikis liko gyvas ir atvyko liudyti vėliau į teismą. Tačiau tame 1931 metų teisme Anicetui liudijant apie šią istoriją, Jockus pradėjo ant visos salės garsu juoktis iš senuko ir netgi gintis. Kaip teigi teisme buvęs vieno laikraščio korespondentas, jis sako teisybė, deginom, bet negalima sakyti, kad mes buvome visai be širdies. Juk reikėjo sužinoti, kur Toleikio pinigai. Be to, kai išeidami Toleikius surištus sumetė į svirną, tai išeidami pašėrė Toleikių gyvulius. Tas rodas akuratiškumą ir širdį. Išties, Jockus gyvulius pašėrė ir tik tada pavogęs Toleikių kumelaitę ir vežimą pabėgo. Netgi gražino pastaruosius kitą dieną. Bet nusikaltimo žiaurumo tas tikrai nepaneigė, o teismo metu nuskambėjęs žvengas tik patvirtina, kad turbūt jokio akuratiškumo ten nebuvo. O čia gerai, iš tikrųjų buvo taip, kad pašėrė gyvulius, ar mes iki galo kaip ir nežinom, spekuliuoti galima? Taip buvo liudija ir kaip ir niekas nepaneigė. Nes labai įdomi psichologija žmogaus, to turėtų būti to, kuris labai rame dušelė pasvilino 90 mečių padus, bet pašėrė gyvulius išeidamas vis tiek. Jockus su savo naparnikais siautė kaip beprotis, plėždamas kur tinka ir pritinka. Nenustabu, jog to netruko pastebėti ir dar tik paaugliškus ūselius auginanti Lietuvos policija ir vietiniai gyventojai. Jockus greitai tapo žinoma ir paieškoma persona, tačiau vis kažkaip sugebėdavo išvengti teisingumo bizūno savo apsukrumo ir kartais tiesiog sėkmės dėka.
Bent poroje šaltinių yra minimas atvejis, kuomet jis siūsdavo besišaipančius laiškus policijos pareigūnams, anuos erzindamas, kad Jockaus niekas negali pagauti. Ant vieno laiško, jeigu neklystu, buvo išpaišytos špygos netgi. Tiesiog. Ei, sunku normalią špygą nupiešti. Jo. Okay. Bet įdomu iš viso, kad siuntė laiškus. Neteko girdėti tokio. Jo. Okay. O Vytautas Rimgaila pasakojo, kad kartą gaudynių metu Jockus net atėmė revolverį iš jį besitaikiusio pareigūno ir gazdindamas pastarą į ginklų liepė perduoti kitiems policininkas, kad jam taip Jockus padarė. Ar čia gylio karjeros pradžia? Panašu, kad pasitaiko dažniau nei norėtųsi pareigūnams. Jockus nevengė naudotis ir įvairiomis maskuotėmis bei eiti pavyzdžiui persirengęs girininku. Minimi ir hitleriški ūsiukai, kuriuos prisiklyjavęs mėgo vaidinti kitą asmenį. Tikrai rodos jam trūksta dėmesio. Jisai ir savo ankstyvais tais nusikaltimais rodė tokį, bent jau pasirodė garbėtrošką. Toks, vat aš esu tavo gyvybės ir mirties dabar valdovas ir geranoriškai tau duodu pinigus, arba ne. Mhm, padėkok man. Jo. Jo. Jeigu būtų gyvas dabar, tikrai investuotų į kriptą ir turėtų vlogą apie šitai. Nu, jis toks chaotic evil, atrodo, net kol kas. Bet ei, kalėjime sakė visiems, kad dar pamatys visi tai, ir išgirs. Tai kaip kitaip išgirs, jeigu tu nesakys. Net fančiui. Bet kaip tu kitaip praneši visiems, o ne per tokius aukas pašto kavelius. Jo, jo. Kiek ta maskuotė padėjo, neaišku. Vienos Jockaus apiplėštos parduotuvės savininkas vėliau sakė, kad tiesiog gyventojai nebuvo linkę jo įduoti. Nors neretai žinojo, kur ir su kuo nakvoja, jie tiesiog bijojo policijai tą informaciją suteikti. Jo, bet kaip parodo tada, kad policija kokia buvo neveiksni, turbūt. Arba jis buvo labai įbauginęs, aplinkinės. Su ta policija tai irgi geras pastebėjimas, nes spaudoje netgi rašoma, kad Jockaus panieka policijai buvo tokia didelė, kad jis didesnė problema laikė net ne pačius pareigūnus, o jų šunis. Jocko ir jo gaujai šunys buvo pavojingesni, nes nuo policininko gali pasislėpti, o nuo šuns netaip jau ir lengva, nes gali išuosti tave. Nors Stanislovas Eidimtas pasakoja apie šunų nuodijimą, periodinėje spaudoje, kurią galima turbūt laikyti patikimesnė, yra nugulusi daug šiurpesnį versiją. No. Pasakojama, kad Jockus, žvalgydamas ir prieš puldamas bet kokį ūkį ir panašų objektą, pirmiausiai eliminuodavo šunis. Ir tai jis padarydavo juos tiesiog pakardamas. Dabar čia lengviausias būdas šunių nužudyti, aš kažkaip atrodo labai overkill tiesiog. Nes tu nenori, kad jisai lotų, kad jisai sukeltų triukšmą. Mm-hmm. O bet kardamas šunį, tu kaip ir atkirti orą ir balsos tygas. Aš atsiprašau, gal ne taip pakarimais viduoti, nes man atrodo, kad ant šakos pakabinti turi būtinai ne tai, kad tu tiesiog pasmaugi, bet pasmaugi ir paskui pakabini. Su visa meilė šunim, bet jeigu tu plėši namų ir nori, kad tavęs nerastų, tikriausiai labai logiškai yra bandyti signalizaciją išjungtą, ne, taip žiūrint. Vis tiek. Jo. Čia... Gaila, kad negalėsim įdėti Paulį iš tą tavo pasakymą. Nu, bet kokiu atveju, čia sunku patikėti, kad Jockui ir gyvūnai labai kažką reiškia. Nu, vat aš, žinok, nežinau, tas pašerimo momentas ir signalizacijos išjungimo momentas, man ras du skirtingi dalykai būtų, jeigu tiesa, kad pašerė gyvulius išeidamas. Plus, o gal šunės priprast spėl? Komedijos genijų turime čia. Laikui bėgant, kaip ir kalbėjom, Jockus tapo persona, už kurią buvo pažadėta ir viena solidi bent jau 1500 litų premija. Čia tas skelbimas. Mm. Koks jaučiu 10 eurų dabar būtų, ne, pagal... Jo, į tą pusę. Šitokį iškilimą ir į tą premijų, taip sakant, nežinau, skelbimų tarpą, kur yra ir nuotrauka, turbūt... sukėlė tai, kad jis nužudė tą Kazlauską, tai buvo ne ir netyčia, bet turbūt paaštrino vienas itin žiaurus jo karjeros epizodas. 1929 metų kovo 8 dieną Petras Jockus ir Stepas Kontaras trainiojusi Palangos apylinkėse. Žvalgėsi kapį plėšti ir galiausiai nusitaikė į žydaičių seserų, Pesos ir Lėjos kanaičių namus. Plėšikai naktį patikoja įsiveržė į miegančių moterų kambarį. Vienas pradėjo smaugti jaunesnėje Lėje. Pastaroji lyg ir išslydo iš jo gniauštų, tačiau niekur nebėgo, parkritusi šalia lovos, verkdama maldavo savo gyvybės, kad jos pasigailėtų, matyti ir šokas buvo apėmęs. Plėšikai pradėjo kvosti, kur visi pinigai.
Lėja galiausiai palūžo ir pasakė, kur visas turtas. Plėšikas ant jos veido uždėjo pagalvę ir liepė nejudėti bei niekur nežiūrėti, nes kitaip nušausės. Ir nuėjau ieškoti tų turtų. Lėja iš pradžių nurodymų klausėsi. Tačiau vienu momentu neapsikentusi kilstelėjo galvą ir pamatė savo seserį gulinčią ant lovos su kruvina kaukė virtusiu veidu. Paklausė ir dar gyva. Pesė atsakė, kad dar gyva ir kad nesvarbu tie pinigai, svarbiausia, kad gyvybę pavyko išsaugoti. Lėja, po kurio laiko pajutusi, kad plėšikai jau dingę, nubėgo pas kaimynus pagalbos. Kai grįžo, sesuo jau buvo mirusi. Kai paaiškėjo, Pesę, bandant sulaikyti, ant jos buvo taip brutaliai užsilipta, kad sulūžo net keli šonkauliai ir perdūrė organus. Kraujas išsiliejo į krūtinės lastą ir skausminga mirtimi pabaigė Pesės gyvenimą. Ant jos galvos ir kūno taip pat buvo pridaryta daugiau gilių žaizdų. Mhm. Na, tai biškai ironiška paskutiniai žodžiai tada. Mhm. Lėja neteko sesers, o Jocko su Kontaru paspruko su 7000 litų grobiu. Kai kuriuose versijose teigiama, kad Kontaras iš Jockaus gavo vos 2000 litų iš to grobio dėl to, kad buvo nužudyta tik viena galima liudininkė. Tai leidžia spręsti, kad būtent Jockas buvo tas, kuris gyvuliškai sumaitojo Pesę. Ir po to pasakė Kontarui, nu, tu savo darbo netlikai, todėl gausi mažiau. Tačiau panašu, kad Jockaus tas per daug negraužė. Po šito apiplėšimo iškart puoliai dosniai girtauti karčiamuose, vadindama save amerikonu. Taip, ir manau, kad būtent šis įvykis Jocku įrašo į istoriją kaip vieną brutaliausių tarpukario Lietuvos galvažudžių, nes pats nužudymas, jis yra, nu, netiesiog, kad nušauti ar kažkas tokio, jis žvėriškas yra. O jis nėra netyčia, nes nežinom tikriausiai iš to, toks skamba žinokiu. Šito kaip... nežinom, bet iš, bent jau iš to, kaip visas apibūdinimas vyksta, atrodo, nu, kad, nu, per žiauru ir per daug visko pridaryta, kad būtų netyčia kažkas, kaip pat su Kazlausku, kur galėjo, nu, peršaut, paskui galbūt su rūkščiu pienu padaugint ir viskas. O šiuo atveju buvo tiesiog, nu, tas toks maitojimas. Vėl, nežinosim. Ir tikrai neatsitiktinis aukų pasirinkimas, nes turėjo žinot pas ką bus pinigų. Taip, taip. Į šitai sureagavo policija. Ji dabar jau šokavo visą Šiaurės Lietuvą ir Jockui teko ne tik keisti savo veiklos regionus tarp pajūrio ir krašto aplink Šiaulius, ką jis anksčiau darydavo, bet ir aktyviai slapstytis. Bent kelis kartus Jockus ir jo sėbrai buvo įsivėlę į aštrius susišaudymus su įsekusiais pareigūnais. Pranas Šarpnickis rašo, kad po Kazlauskų šeimos apiplėšimo, pavyzdžiui, Jockus kitą dieną pajuto nenumaldomą troškulį pasiimti moterį. Nuvažiavo kartu su dviem sėbrais į tokį Giedrimų kaimą, jame pasigavo merginų, kurios atseit pasikvietė pasivažinėti su automobiliu, bei nusivežti į Žydikų miestelį pasifotkinti. Wow, čia labai prabangus užsiėmimas tarpu, kurį turėjo būti. Ir su mašina ir pasifotkinti. Wow! Net aš įlipęs būčiau. Dabar, ta prasme, net prieš 100 metų. Prikalbėjau, aišku, visokių niekų. Sakė, išsivešę merginas į Pietų Ameriką, kur gyvensia visi kaip rojų. Kokain. Turim čia. Visą dieną prasitasę grįžo vėl į kaimą. Nu ir nuvarė į vieną daržinę gauti šiek tiek afternoon delight. Little bit sugar. Tik bėda ta, kad policija tuo metu jau buvo suuodusi, kad Jockus trankosi po Žydikų apylinkės. Apsupusi daržinę, pareigūnų grupė sulaukė, kol Jockus nuleis savo pagrindiniais galvos sargybą ir liepė lysti lauk. Anas, aišku, nepasidavė ir prasidėjo įnirtingas susišaudymas. Po... Viens prieš kitą. Bet tai pareigūnai... palaukė. O, kad, ale, aš nežinau, ar aprimtų, ar kažkas būtų, tokio, bent, jo, kad, jo, kad prigautų. Dar ne, dar ne. Tai po kurio laiko, vykstant šitam susirėmimui, policijai pavyko perlaužti iniciatyvą ir įsiveržti į tą daržinę, šturmuoti ją. Joje rado kraujyje gulinti Jockaus sėbrą. Pats Petras ir dar vienas jo draugelis jau buvo išlindę pro stogą ir seniai dingę kažkur tolumoje. Wow. Tai rodo, kad net pagautas numautomis kelnėmis Jocku žinojo, ką daryti. Visgi, po poros dienų policijai pavyko surasti antrąjį pabėgusį Jockaus sėbrą, kuris jau buvo išsiskyrę su savo vadeiva. Tardymo metu išsiaiškino, kokioje sodyboje slepiasi Jockus, kurią galėjo pabėgti. Atvykus į ją, Jockus viską pamatė iš toli. Šoko per tvorą ir puolė bėgti atsišaudydamas. Policija sugebėjo kliudyti savo kulka Jockaus koją, tačiau čia jam labai pasisekė.
Sugebėjau nuboginti šalia buvusį arklį, ant kurio užšokęs pasprukau nuo policijos per laukus. Ir po to pylė rūkpenio ant tos žaizdos. Po šio įvykio, kuris, kaip spėjau, nutiko irgi 1930 metų pradžioje, Jockui prisėjo rimčiau slapstytis, o nužudymas vėliau Palangoje viską tik tai dar labiau pablogino. Jis tapo tikrai labai rimtai paieškomų veikėjų. Jockus greitai suprato, kad jei nesisuksi, negyvensi. Pamenate turbūt Ivoškų ir kaip pastarasi senose kriptose ir mauzolėjose tykodavo savo aukų. Tai va, ponas Jockus ir jo draugai teigiama taip pat naudojo kriptas, kapinių rūsius ir panašias vietas. O, prašau. Tačiau ne pasaloms. Kai prašau Stanislovas Eidimtas apie vieną epizodą Jockui ir dar dviems jo bendrininkams lankantis vienose kapinėse. Sklepe iš eilės buvo suguldyti trys karstai. Vienas metalinis ir du ąžoliniai. Kai sudėjo karstus ant viens kito, pasirodė, kad trims atsigulti vietos per mažai. Jockus greit atrado išeitį. Jis atplėšė medinį karstą, surankėjo ant sutrunėjusius kaulus, išnešęs ant kapų išsvaidė visas puses, sugrįžo ir tame pačiame karste pats atsigulė ir užmigo. Drakula. Drakula. Jo, nuo Sarajevo. Bet ar Leslie Nielseno Drakula. Jo, man tas pats, žinai, skamba kaip tokia surreali ir net komiška scena parašyta būtent vat, puikiai tokiam pigiam kriminaliniam romanui. Tačiau šitoj vietoj kraštotyrininkas Vytautas Rimgaila šitą versiją taip pat kartojo. Sako, kad Jockus mėgo slapstytis kapinėse ir mauzolėjose, nes žinojo, kad ten nelabai jau kas ateis ieškoti. Gerai galvojate. Jo. Jockus ir kai kada jo sėbrai galėdavo tose prūsiuose praleisti ir kelias savaitės netgi. Bet toks gyvenimo būdas yra mažų mažiausiai netvarus turbūt. O ir resursų maistui jau dar labiau šnapsui, kurį ypač mėgo Jockus ir jo draugeliai, reikėjo iš kažkur gauti. Ir atrodė, kad vat reikia tų 10 000 litų ir bus galima vėl ramiai gyventi. Tai čia visiškas Dr. Evil, kur 10 000 litas. Bet skamba kaip ir 21 amžiaus pradžios realybės šou dalyvių pretekstas, kodėl jie ten dalyvauja. Pakeis visi šitie pinigai mano gyvenimą. Leis dar 2 mėnesius gyventi karste. 1930 metų pirmąją Velykų dieną Petras Jockus kartu su kitu karste miegančiu girtuokliu Petru Lengvinu Tamušausku atsibastė į Grūšlaukės kaimą, kur manė, kad pas kleboną Bronislovą Mikutavičių galės rasti savo išsvajotąją sumą. 10 000 litų! Skamba kaip Tado Vidmanto komedijos pavadinimas iš tikrųjų. Pakeliui nukniso iš vienų namų šaltienos ir pyrago, gerai užėdė, užsitaisė ginklus ir atkulniavo į klebono namus. Bleba, ateini rytį į virtuvę, kažkas prišykęs ant stalo jau, šaltienas nėra. Kažkas valgė mano šaltieną. Velykos. Jo, bet dar šventinė šaltiena, ne bet kokia. Bet ar nejaučiat laikmečio kvapo, kai į kombinaciją įeina šaltiena, pyragas ir rūkpienis turbūt? Ja, lauko ir toletas šnapsis. Buvo aplankytas pakeliui į vagystės vietą tikriausiai. Tariant ant tako tiesiog. Toj pačiai virtuvai. Dėl maisto nepykstam, bet jūs pažiūrėkit, ką toletui padarė. Tos krateris tiesiog. O kur jis yra? Mes nerandom. Klebonui visai pasisekė. Kadangi šventės jis tuo metu buvo išvykęs iš namų ir juose buvo likusi tik tai tarnaitai. Plėšikai įsiveržė į klebono namus, pamatė padengtą šventinį stalą kunigėlio sugrįžimu. O, viską malonu. Suvalgė iš tikrųjų. Nesikuklino, pradėjo kaip keulės ėsti viską. Ten ir kalakutas buvo ir taip toliau, tai ten pradėjo tasyti ir laukti. Jis užduoja tą sceną, kaip kanda viską ir krenta per žaptas tiesiog. Tai tokia scena ir piešiama visur, kur teko skaityti. Neaplinkė ir ant stalo, žinoma, padėto vyno, kurio porą taurų užgėrė ir dainas buvo pradėjo visokias. Kai sakai porą taurų, taip galėsi visuot pasiėmę butelį, įsipylę vyną į taurę, patelius kavo šiek tiek. Stiklinės. Išties iš... Nukanda tą butelį su stiklais. Į kraują iš karto alkoholis išeina geriau. Tarnaitė išgirdusi triukšmą įėjo į kambarį. Pleišikai. Jis iš tarnaitės perspektyvos kažko kunigėlis kažkokas pašėlės. Ant kalno mūrai. Nors esą ant vasarą.
Tai plėšikai tą tarnaitę pamatę, puolė iš kart reikalauti raktų nuo vietų, kuriuose kunigas gali laikyti brangenybės. Tarnaitė persigandusi puolė ranką Lengvinui bučiuoti, prašydama pasigailėti ir nežaloti ar jų labiau nenužudyti. Anas tiesiog pasišaipė iš jos, paėmė rankšluostį ir surišo rankas už nugaros. Po to nuvedė į kameną, kamenu tuo metu vadino patalpą rūkymui Žemaitijoje ir ten įgrūdęs ją paliko. Vėliau jau buvo rasta visa vos sąmoninga ir pajuodusi nuo suodžių. Ir čia yra paimta iš pačiame teisme vykusio pasakoto liūdėjimo jo. Tuo tarpu Jockus ir Lengvinas puolė versti namų. Šį kartą laimikis pasitaikė labai neblogas. Rado visokiausių brangakmenių, ginklų, nes žinoma, kunigas turėjo. Žinoma, kad taip. Tai. Gins nuo piktųjų dvasių. Vampyrų medžiotojai, tie garsieji tarpukario. Keli laikrodžiai, aišku, pasitaikė. Bet svarbiausia... Susirinko pagaliau savo išsvajotus 10 tūkstančių litų. Aš jau gal sakysiu, Averi, pabaigoje, kad surinko tik 9999 litus. Ei, bet tai gerai, čia reiškia, kad jie dabar nustos daryti blogus darbus. Nu tai. Ir istorija baigėsi. Taip, visai. Atrodytų. Ačiū visiems. Jo, atrodytų, šitiek žmonių nukankino ir išplėšėjo, tai reikėjo pas vieną kunigą įsilaukti. Mm. Kas galėjo pagalvoti? Jockus buvo apimtas džiaugsmu, bet tas jau nepadarė durnesniu. Suprato, kad apie plėšus kunigą policijos paieškos dar labiau sustiprės. Ypač, kai neperseniausiai gana bjauriai prisidirbo nužudydamas Kanaičių seserį Palangoje. Reikėjo kažką daryti. Neilgai trukus sugalvojo. Kartu su Lengvinu patraukė ne kur kitur, o į tai, kas panašu, tuo metu buvo baltiškasis Atlantic City – traukęs visokio rango sukčius, banditus ir pašlemėkus. Žinoma, turiuomenyje jų siekį ir sprendimą emigruoti į Liepoją. Pasirodo, Liepoja buvo pakankamai tokia vieta, kurio traukė. Tokia, taip, taip, plus Maros vėlgi Liepoja turi tą tiesioginį reisą į Ameriką. Ten turėjo būti labai įdomių personažų, nes tu gali vieną dieną čia biš kažką pavoginėti, kitą dieną jau būti pakeliu jo link Liverpoolio ir New York. Kaip tarį, taip ir padarė. Tiesa, nebe nesklandumų. Čia tokia įdomesnė istorijos vieta. Kertant sieną, Jockų, kadangi kirto atskirai su Lengvinu. Kertant sieną, Jockų sustabdė patruliuojantis policininkas. Paprašytas prisistatyti, Jockus pasisakė esąs spirito kontrabandininkas. Man toks, žinai, buvo tikrai kiti laikai, kai galėjai išsisukti iš policijos, pasakydamas, kad esi tiesiog kontrabandininkų ir viskas. O kur čia keliauja? Ta, tai nelegaliai alkoholį žažu į Latviją. Tai gerai, praeinam. Būtent, nes policininkui vietoj to, kad freeze, reakcija buvo, kiek nu, bet tu su savim nieko nesineši ir tipo, nu, parodyk, ką ir kur gabini. Mm. Jockus, kaip ir pildydamas prašymą, reikalavimą, pareigūną pasivedė prie kažkokios tai eglės ir liepė po ją žiūrėti. Pareigūnas žiūrėjo, ne? Jo, policininkas sakė, jis nieko nematas. Neveltų mus okupavokit. Jockus liepė žiūrėti arčiau. Nu ir čia gali suprast, kur visa tai eina. Pareigūnui pasilenkus dar labiau, Jockus lupo su lasda per galvą ir paliko sąmonės netekus į teisingumo sargą gulėti. Gili ir tai tu. Nu. Ir tada okupavo Latviją. Ir pats perėjo. Nereikia kariuomenės jokios ten, kad kirstum sieną vieną žmogų pasiū. Taip. I was one day from return. Kur gilys nuvažiuoja station ten. Jo, ten keur. Vis bandu įsivaizdą tą situaciją, kur... Nusveda pareigūną prie eglės ir sako, nu, žiūrėk, įskyrys, nu, kur, ir vis lenkiasi, nu, o. Nu, bet o ką galvot apie pareigūną, kuriam jau gali pasakyti, kad tu esi spirito kontrabandininkas ir jis toliau tęsia pokalbis. Nu, matai, aš galvočiau, kad gali pasakyti, kad esi spirito kontrabandininkas, kad pareigūnas jau suprastų, kad čia bus finansinė transakcija kažkur šitoje vietoje įtraukta. Bet pažiūrėk po eglę ir... Tai Liepojoje su 10 tūkstančių litų, nežinau, kiek ten latų buvo. 10. Jo Jockus ir Lengvinas jautėsi puikiai. Pirkosi gražius drabužius, važinėjosi naujausiomis mašinomis, turėjo visas moteris. Elgėsi kaip tikri amerikonai. Na ir aišku, lakė kaip bedugniai kibirai.
Lakė, lošė ir tvirkino vietinės prostitutės. Net nebandė slėptis. Greitai du bičai iš Lietuvos, kalbantys krievą latvių kalbą ir besišvaistantys pinigais kairėn dešinėn, pradėjo kelti įtarimą. Bet tik įtarimą. Kiek valandų buvo praėję nuo jų atvykimo? Geras klausimas. Jo kur milžinišką auksinę grandinę nusipirka su dolerio ženklu pasikabinti. Man labai patiko pirmąją ir kaip sakai, kad Lietuvos teisėsauga jau pradėjo, to regiono pradėjo galvoti, kad kažką reikėjo daryti. Labai slauganas tinkantis visai tarpukario policijai, man atrodo, retrospektyviai žiūri. Šiaip tarpukario Lietuvai. Kažką reikėjo daryti. Vieną vakarą Jockui solidžiai prasilošus vietiniams sukčiams Liepojoje, jis su lengveniu liūdnai gėrė susitikę su vietinė prostitutė. Pastaroji nežinojo, kas anie tokie, nes ir Jockus, ir Lengvinis turėjo padirbtus pasus ir naudojo kitus vardus. Tačiau vienu metu girtas Lengvinas prasitarė Jockaus vardą ir pravardę. Pulka. Pulka? Jo. Kas nuo rūpienio būna. Jo. Ir kažkokiu tai būdu, ar tiesiog iš jos, ar kažkam papasakoju, Latvijos teisėsauga pasiekė šios žinios. Wow, tai toks internacionalas taip, jau yra? Taip. Čia ne koks tai vietinis banditėlis. Okay. Buvo informuota po šito atveju Lietuvos policija, kuri pasiuntė, kaip teigiama, porą savo atstovų į Liepoją sekti dviejų įtartinų tipų. Tačiau mes turim international tokį criminal investigation. Bet ir, žiūrėk, bendradarbiauja su policijos Latvijos Lietuvos. Ir plus vienas policijai. Tai Lietuvos policija galvoja, jas gal jie sulaikys, kad mes jau nesugebame. Po truputį net vietiniai žiniasklaida suuodė, kad pas juos yra du garsus Lietuvos bėgliai. Wow, tai čia tiek toli viskas nėra. Nu, ten yra net kažkur pasakojimas, kad laikraščiuose pradėjo apie juos rašyti ir jie ten vos nepradėjo supirkinėti tos laikraščius, kad kiti neskaitytų. Nu, čia toks pusiau ribos. Jo. Bet kokio atveju gavosi taip, kad po poros dienų, 1930 metų gegužės antrąją dieną, Jockus buvo suimtas pas vieną savo meilužę, pas kurią gyveno viešnagės Liepojo metu. Tai vis tiek buvo prigautos su kelnimu. Tai Latvijai pagavo, ne? Taip. Ir greitai to paties likimo sulaukė ir Lengvinas. Kitam kambarį. Tiesiog ant tos mažesnės lovelės, kaip Michael Scott, kur mėga. Ant pufiko susisukęs kaip katinas. Tad laukia, kada pamedžiotas jis tavus. Jockus has space issues. Jockus ir Lengvinas buvo perkelti į bajorų kalėjimą netoli Rokiškio, taigi perduoti į Lietuvos rankas. Kurį laiką patrūnėję bajoruose 1931 metų pradžioje Jockus ir Lengvinas buvo perkelti į regionų centre esantį Šiaulių sunkiųjų darbų kalėjimą. Ten abiejų galvažudžių jau laukė anksčiau kitomis aplinkybėmis sugauti kolegos Eirošius ir Kontaras, o taip pat dar keli įtariamieji kaltinami pagalba Jockui ir jo gaujai. Užgrojo The Boys Are Back in Town. Hey, but sustinkas. Bet jie vėl susitiko. Jo. Įdomu, ar Lengvinui buvo mažesnė kamerytė padėta narvelis kažkur. Kad... Būda. Tad čia apsukiame ratą ir prieinama prie 1931 metų balandžio mėnesio 20 dienos minėtos epizodo pradžioje. Jockus, jo sėbrai ir nemaža dalis pagalbos tinklo tada stojo prieš teismą. Viso buvo teisiama 14 asmenų. Jockus, nepaisant smerkiančių liudijimų ir įrodymų, per daug nesutriko. Kaip rašoma Lietuvos žiniuose, Jockus teismo metu buvo nepaprastai gyvas, energingas, gerai nusiteikęs, greitai besiorientuojęs situacijoje. O Mečys Markauskas, buvęs toje pačioje teismo salėje, buvo panašios nuomonės. Jockus, žvalos, energingas, gana malonaus veido vyrukas, žiūri į teismą drąsiai, be baimės. Kaip jau minėjome, Jockus teismo metu ne tik derėjosi su aukomis ir liudininkais dėl to, ko ir kiek pavogė, tačiau ir juokėsi bei ironizavo, kuomet pastarėjai pasakojo apie kankinimus ir kitas baisybės. Man kažkodėl atrodo, kad jis labai mėgavosi šito proceso. Gali būti. Čia tas šviesoje jisai yra visiškai. Mm-hmm. Teismas truko vos 9 dienas, įskaitant ir pertrauką dėl vieno iš teismo dalyvių gripo. Jis buvo procesas nutrauktas kelioms dienoms. Greit pasveiko. Mm. Rūkpinis. Matyt. Balandžio 28 dieną Petras Jockus,
Stepas Kontaras, Kazys Eirošius ir Petras Lengvinas Tamošauskas buvo pripažinti kaltais dėl 9 apiplėšimų ir 2 ypač žiaurių žmogžudysčių. Kazlausko ir vienos iš susiraukanaičių. Tikrieji Backstreet Boys. Visi 4 buvo nuteisti mirties bausme sušaudant. Visi 4? Taip. Okay. Kaip pasakojo Mečys Markauskas, skaitant nuosprendį, žiūriu per petį Jockaus veidą. Išbalęs, susikaupęs, dantys sukasti. Kai pasigirdo žodžiai mirties bausme, Jockaus veido raumenys konvulsiškai sudrebėjo. Reality hits the fan. Prisižaidė. Čia rodos, kur policijai pritrūko, tą teismas datempė. Labai gali būti, nes jo, atrodė, kad siekė to. Galiausiai po visų šnekų ir bandymų išsisukti, Jockus suvokė, kad jo laukia mirtis. Nors ir saugodamas veidą visiems, kas netingėjo klausytis, pasakodamas, kad jis nusižudysės ir neleisės niekam save sušaudyti, tuo pat metu paraleliai palaikė kontaktą su Mečiu Markausku ir paprašė jo parašyti maloniais prašymą pačiam prezidentui. Markauskas parašė. Atsakymas, spėkit, koks buvo? Neigiamas, visiškai. Markauskas dar spėjo paklausti, kaip Jockus jaučiasi gavęs tokį galutinį verdiktą. Anas tik burptelėjo. Kaip čia po nulį jausias? Jaučiuos kaip šlapia višta. Po paskutiniais vilties atmetimo Jockui teliko taikyti su savo likimu. Bandė rašyti savo memorus. Kalbama, kad prirašė apie 200 puslapių, iš kurių didžioji dalis buvo skirta moterims. Jų jis teigė turėjęs apie 50 ir visai iki vieno jį mylėjusi. Viltas Chamberlainas Lietuvos nusikaltimų pasaulyje. Žinoma, Petrai, tikrai buvo 50. Taip. Tikrai. Taip. Žinai, huliganas myli stipriausiai. O, Tomai, romantika. Kaip ten buvo išties liks legendose, tačiau žinoma, jog Jockus nevengė ir gerai prilupti moterų savo gyvenimą. Tiems, kam įdomu, patys memuarai turėtų būti vis dar saugojami Lietuvos centrinėme valstybės archyve parašyti ranką. Mes dėja prie jų prisikasti nespėjome šiam epizodui. Bet turėtų būti įdomu. Jockaus sėbrai tuo tarpu nebuvo tokie stoiški, kaip jų vadėjo. Jie, žinoma, pagal visas tradicijas nesėkmingai bandė saugoti savo kailį, versdami visą kaltę Jockui kaip didžiajam vadui. Žinoma. Taip. Tačiau po nuosprendžio po truputį pradėjo lūžinėti. Vienas, kurio tapatybės nepavyko nustatyti, išgirdęs apie nuosprendį, iškart bandė nusižudyti. Tačiau pareigūnai spėjo tai sustabdyti. Kitas net pradėjo atvirai atgailauti dėl savo nuodėmių veikiant su Jockumi. Jo vardo irgi negalėjo patikrinti, nes buvo minimi keli ir taip nepavyko suvesti, kuris ten iš tikrųjų. Tačiau, kaip savo atsiminimuose rašė Mečys Markauskas, jis baisiai apgailestavo už savo elgesį. Kalėjimo vienutėj blaškėsi, daužė galvą į sieną, paskui atsigulė kryžium ant grindų ir taip išgulėjo visą naktį. Ir aš taip įsivaizduoju, gulė ant grindų ir... Padėk man! Advokatas pasakoja, kad kalėjimo viršininkui net pagailo to bendrininko ir jis įleidęs Jockų pas savo buvusį kolegą, apraminti prieš didžiąją dieną. Tačiau Jockus nebuvo nei kiek švelnus ir tiesiog kameroje sėbrą išvadino bobą, nes žinok, vis tiek reikės anksčiau ar vėliau mirti. Tai ko čia dar žliumpti? Teisingai. Nėra kad melotų. 1931 metų Liepos 20 dienos 4 valandą ryto Šiauliuose Stačiatikių ir Romos katalikų tarpukapyje buvo atvežtas Jockus ir 3 jo bendrai. Visiems buvo surištos rankos. Viena versija sako, jog buvo iškasta viena duobė visiems 4. Vis tiek karstuose kartu mėgstat mėgoti. Tai... Kita sako, kad buvo 2 duobės. Viena skirta nuoširdžiai atgailaujančiam pleišikui, o kita likusiems 3. Blema, kaip viską keičia šitas. Viena laistys, kitas ne. Simboliškai. Nuteistieji paprašė neužrišti akių, kas kaip skaičiau toje monografijoje, buvo kaip ir gana įprastas dalykas, kad pasitikti savo mirtį buvo linkę žmonės matydami viską. Markauskas pasakoja, kad į vietą atvažiavo 12 savanorių, iš kurių visi gavo po klebonišką degtinės, tai čia po 100 gramų, ir pradėjo savo darbą su kiekvienu iš nubaustųjų. Jockus liko paskutinis.
Paklaustas apie paskutinį į savo norą, plėšikas pasakė, kad nori parūkyti papirosą, kad jam atrištų rankas ir kad kareiviai taikytųsi į galvą. Buvo įvykdyti visi prašymai išskyrus vieną. Rankos nebuvo atrištos, baiminantis, kad taip ilgai gaudytas ir slidus kaip ungurys buvęs razbaininkas dar kartą pabandys laimę pabėgti. Surištomis rankomis nušautas į galvą Petras Jockus atgulė į nepažymėtą duobę kažkur Šiaulių kapinynuose. Jam buvo vos 25. Pienius. Amžių čia paminiu ne veltui. Petras Jockus turbūt yra vienas stipresnių live fast, die hard pavyzdžių mūsų žemėje tarpukaryje. Sugebėjęs prie savęs patraukti dviejų valstybių teisėsaugos dėmesį, Petras Jockus vis dar savo formos ieškančioje Lietuvos Respublikoje nugyveno gyvenimą, kurį turbūt geriausiai apibūdina anglų filosofo Tomaso Hobso. Sentencija būtent žmogaus gyvenimui situacijose, kuriuose valstybė dar nėra susiformavusi. Petro Jockaus gyvenimas buvo bjaurus, brutalus ir trumpas. Kaip jis tekėjo, taip ir pasibaigė. Su kiekviena, sulik kiekviena iš tokių biografijų, tokių pasakojimų, aš pagalvoju, nu, ale ir mes gerai gyvenam. Nereikia ieškot ginklo, kad išeiti in kitą miestą apsilankyti, in turgų kažkokį nueiti. Tokie... Dviejų piniginių nešiotis nereikia. Jo, nereikia dviejų piniginių nešiot, nereikia, nu, vaistai yra normalūs, ne? Reik patalų užrakinėti seife kiekvieną vakarą. Jo. Ir jis toks atrodo iš dalies neišskirtinis, bet iš kitos pusės tai šiandien tai būtų pirmi puslapiai laikraščių ir naujienų portalų, nežinau, pusę metų. Jo. Po sugavimo, po mirties. Vienas autobuso pasivažinėjęs, o Kalašnikovo tiek laiko rašė. Tai, jo, tai ačiū Aivarui už istoriją. Man labai smagu kažkaip, kad per šį rudenį atskleidėm tokią kriminalinę tarpukario realybę, kurios dažnas tikriausiai iki galo taip ir nelabai supranta, kiek daug buvo tokių veikėjų, ne tik užsijimančių plėšimais kažkokiais, bet ir na, pakankamai žinomų, kad romanus apie jos dar sugebėtų parašyti apie kitus ir pjesės parašytų, kad nu, tai yra to meto labai na, public enemies number aukštai, ne? Pakankamai žinomi dėl savo žiūrumo ir kitų užsiemimų. Man tas pats Jockus įdomus visai, nes man toks iš visų, apie kurios kalbėjom, atrodo didžiausias toks garbėtraška gal. Ta prasme, kad, nežinau, galvoju, ilgiau būtų pagyvenęs, tai būtų tikrai atsidūręs kažkokiu būdu vis tiek puslapiuose pirmuose. Gal net ir per radiją būtų kas nors papasakai apie jį galiausiai. Ir kažkaip noriu įsivaizduoti, kad būtent, kai vyko teismo procesas, iki paskelbiant nuosprendį, jis ten maudęs jau tokioj savo šlovei, kas yra žiauriai fainai, jeigu tai tiesa, nes kai sužinojo, kad mirties bausmė, tai gavo tokį pliuchą į veidą. Ir labai teisingai bus išėjęs velniop į pragarą su savo visom nesąmonėm. Jo, atrodo šitas lupo jam. Jo, labai, jo, ir labai gerai, kad tai buvo. Įdomus veikėjas. Man labai smagu, ir čia gal pikdžiugiškai tai pasakysiu, kai tokie per daug savim pasitikintys aš nepanaudau, taip, aš gan dažnai naudoju tokį žodį ir man atrodo, kad jis čia labai tinka pagal mano įsivaizdavimą. Bet kai tokie žmonės gauna atgal iš gyvenimo ir iš teisėsaugos, kuri taip pat gavo kažkokį tai truputį būstą, turbūt ir savo, ir tuo pačiu buvo gal kažkiek, bent jau jeigu tai buvo afišuota Jockaus darbai, tai aš manau, kad ir bausmė buvo pakankamai afišuota, kad žiūrėkit, nevagėt patalų ir negulit karstuose, nebent su visam. Bet dar norėjau prisiminti apie tuos jo gerus darbus. Man... Gerieji Jockaus darbai. Jo, apie mirusius gerai. Nieko gero. Tie geri darbai man dabar žiūrint į šitą istoriją. Nu, man jie netrodo kaip geri. Man atrodo kaip jo istorijos tokia detalė. Labai toks custom tailored kažkoks tai elementas jo visoji tokio istorijoje. Bet pašert gyvulius arba ten atiduotos litus, nu, tai kaip ant garuojančio šūdo Rafaelo uždėti. Nu, tai vis tiek šūdas, ką tu padarėjai. Tai kam tu šovei, kam vagiai ir kam tai darėjai. Tai man atrodo atpildas tinkamas. Bet ką dar visi turbūt išmokom, tai jeigu klauso jaunieji klausytojai, nebijokite ir tapkite kraštotyrininkais. Jo, tas labai tiesa yra, nes jo, rimtai labai smagu yra ištraukti būtent šituo būdu
tas istorijas, nes kaip įsivaizduoju, kraštotininko tas džiaugsmas yra visas, kad ima ne tų didžiųjų istorinių naratyvų paieškos kažkokios. Mažąją istoriją. Ta istorija, per kurią gali pajausti laikmetį labai, kas yra labai malonu. Jo. Nes tikrai nebūčiau pagalvojęs, kad jeigu norėtum pabėgti į Latviją, tarp kurį reikėtų apsimesti kontrabandininku. Ir lasdą turėtų. Ir, nu, jo, ir bent vieną eglę kažkur. Neaišku, ar medį, ar žmogų, bet... Bet ir vien beržai. Fuck! Iš tiesi rankas jau rakinkit. Nu, ką jau taip. Wow, bet geras epizodas. Ačiū tau, Aivarai. Jo, ačiū. Ačiū jums. Ačiū jums, kad klausėtės. Prašau. Ačiū visiems klausytojams, kurie prisijungė. Sekite mus Contribi Facebook'e, Instagram'e. Instagram'e, jo. Kviečiame labai paremti mus, nes mes turime nemažai papildomo turinio skirto tik mūsų rėmėjams ir to turinio tik tai gausės. Jeigu norit būtent, nenorit mūsų remti, gerai, neremkit, bet, pavyzdžiui, norit konkretaus kažkokio epizodo, tai galite nusipirkti pas mus Contribi. Iškart pasakysim, kad tikrai labai apsimoka būti mėnesinių rėmėjų, bet jeigu smalsu, tai visada galima pasitestuoti vandenis, ane? Taip, pasibandyti šiek tiek. Sekite mūsų Wikipedijoje. O taip pat gatvėse. Ne. Na ir žinoma, jeigu norite pamatyti Lenkijos kraštutiniosios dešinės politikų minkštą papilvę. Jo, minkštą papilvę, repuojančias žmonas ir kitus smagumynus. Bei prezidentus repuojančius. Taip. Kviečiame prisijungti prie Kašneka Lenkija. Ką čia tuščia žodžiausiu. Ką aš neka Lenkija, ateikit ir bus gerai. Sužinosit, ką aš neka Lenkija. Viskas, it's in the name, ta prasme. Taip. Ko jums dar reikia? Tai tiek turbūt šiandienai. Ačiū visiems ir iki kitų kartų. Valio. Iki. Yeah. Iki. Iki. Ir tradiciškai atskira padėka mūsų šviesiausiems ir dosniausiems rėmėjams. Viso proto Pemzos kvarteto vardu nuo širdžiai dėkojame. Emon Zemon, Juliui M, Albinui M, Urtei, Edenui, Ernestai, Ievai A, Augustei L, Dovilei V, Kristinai, Sandrai M, Ingai, Simui B, Gabijai D, Karoliui P, Aušrai, Ryteni, Jurgitai Z, Giedriui, Erbraideriui, Agnietei, Aušriniai Arm, Gretkai, Ugniai A, Antimeridijam, Mariui V, Gabrieliai, Nerijui, Lincei, Giedriui N, Eglei B, Robertai, Gerdai V, Ernestai, Viktorijai, Monikai B, Gabrieliai, Voltaire Punk, Eugenijui, Astai, Semui G, Dan, Mindaugui J, Rimantui L, Simonai, Rūtai, Andriui, Vaidui B, Persivaliui, Mildeliai, Linai J, Brigitai S, Ilonai S, Arnoldui, Marijai T, Nastiušai, Čipuokliui, Arvidui, Gretai V, Sauliui S, Arūnui L, Julijai, Edvinui J, Ufonautui, Nešiai Pindrei, Akviliai, Rasai S, Gretai A, Greitai R, Rokui M, Melitai, Dianai B, Žygimantui, Jolitai, Gretai R, Vygai, Erikai, Kerniui, Rūtai P, Tomai, Antanui, Gabrieliui S, Rolandui P, Tadui M, Riokui, Aurimui B, Justinui, Domantui T, Tru Aurimui, Jovitai M, Simui, Dainiui M, Eirimei, Mildai, Betonburniai vagonetai, Ainui A, Dominikui, Mikui, Artūrui L, Evelinai C, Mantvidui B, Kūgiui Mūgiui, Justui, Dr. Simui, Laurai, Gediminui S, Povilui, Gin, Simui N, Dominikai K, Gabrieliai C, Eglei V, Justinui K, Kunigundai, Evelinai V, Auritai, Šarūnui S, Jurijai P, Džioniui Bravo, Linai J, Stepan Pri, Akviliai, Justinai Č, Štrimai Tytei, Donelaitai L, Arminui V, Meškiui, Marijui Ž, Gabrieliai Š, Marijui Ž, Martinui, Žygimantui, Jonui G, Justei A, Edvardui G, Mykolui, Editai R, Arūnui, Kamiliai, Lukui V, Sauliui, Benui P, Dominikui S, Rasai Z, Aušrai, Darislovui, Tadzikučiui, Astai Š, Tomui, Gretai, Remigijui, Povilui L, Eglei S, Audrai, Tavo tėvui, Ingridai P, Mikipūrui, Vladislovui, Doviliai, Andreliui, Arnoldui M, Simui D, Mildai B, Simonai, Mariui, Domukui, Dariui M,
Dovilei V, Vaidui M, Mildai, Barškalui, Gretai R, Akučkaitai, Bitskai, Agniai, Jorindai K, Rasai, Povilui V, Simui M, Tomui B, Eglei Č, Mariui V, Julijai, Robertui P, Mantui K, Pijui V, Mindaugui V, Pauliui R, Vytautui J, Deimantei, Mantui V, Dėdei Tomui, Alvitai Č, Emantui Z, Viliui, Skirmantei, Monikai B, Aušriniai A, Kristinai D, Artūrui, Ungurių valdovui, Arnui, Aidai L, Medeinai M, Eglei B, Skanartui, Ritai G, Gintai A, Doviliai, Imantei K, Mantui T, Inesai G, Gaudentui B, Agniai, Mykolui V, Dianai Z, Dariui, Vaidui G, Linai, Akviliai K, Raimondui Ž, Pisimantui Makštučiui, Jevai, Inai, Lukui, Aisčiui, Gailiai, Mirandai Z, Monikai, Justin G, Jevai T, Dariui, Rūtai, Virjau Punk, Dievui Agurkui, Laimonui V, Petrui M, Liudui U, Rimai Kats, Redai, Pauliui, Kristinai, Raimondui K, Kristei S, Solveigai, Povilui, Vytautui, Justui P, Almantui, Migliai, Indrei D, Karolinai Š, Audriui, Kamiliai, Robertui, Marijui N, Robertui R, Vaidotui A, Tomui S, Rūtai G, Irmantui, Aretui, Silvijai, Agniai S, Ligitai Z, Ingridai K, Gretai, Jovitai K, Elijui J, Martynui V, Simonui U, Kiriau, Kestui P, Artūrei, Daliai, Editai, Irmantui P, Gustei M, Linai G, Arnui J, Aistei V, Vilitai, Rimantei S, Gabrieliai P, Ramintai, Rasai S, Deimantei, Donatui, Rekui, Neringai V, Danui K, Ignui A, Kornelijui, Aušriniai, Doviliai, Simonui, Remrem, Rimai, Vikai, Antropikui M, Lukui, Reinoldui, Ievai, Matui E, Renatai, Viliui P, Gretai B, Evaldui, Ilonai H, Artūrui, Jorka 88, Mr. Mindaugas, Astai, Eimantui R, Astai, Ugniai B, Audriui S, Rokiukui, Paulinai, Rūtai, Jurkštui, Rokui K, Juditai, Tėvo Vamzdžiui, Evelinai I, Renatai J, Egliai, Dariui K, Viliui, Igniukui, Ernestui 473, Dariui M, Juliui A, Kristinai, Ilonai Š, Gerdai G, Pauliui N, Egliai, Justinai, Patrikui, Žygimantui A, Ingridai, Andriui, Kristinai, Mindaugui D, Lagaminui, Agnainiui, Indrei, Arminui, Maiklas Skotui, Pauliui J, Viktorijai L, Aistei E, Sandrai K, Austėjai S, Vytautui, Reptilijui, Prezidentui, Giedriui K, Gvidonišiui, Viktorijai M, Agniai S, Jevai D, Šliaužytei, Žaka Mama, Karoliui K, Sandrai, Medžiui, Gabrieliui M, Migliai, Margaritai, Giedriai A, Džiugui, Donatui M, Karoliui, Edvinui V, Thustiniai, Ponui Joriui K, Elvinui D, Zabirkai, Editai, Aistei, Deimantei, Charlie from Verdansk, Gvidui B, Karolinai So, Šarūnei, Justei Pripustei, Martynui, Kalviui ir Samantai. Ačiū Jums už Jūsų dosnumą. Mums tai sako, kad senuose popieriuose kuičiamės neveltui. Iki kitų kartų.